Sveiki, sugrįžę. Galų gale mano balsas atsistatė. Balsą galiu gražiai komentuoti, be problemų visiškai. Taigi, mūsų pagrindinis tikslas yra išjungti pagrindinį ateivių tų visų strogų kažkokį procesinimo kaip jėgainę ar kažką panašaus. Pagrindį mums reikia rasti įėjimą kaip antrą užduotis. Taigi, kaip ir pradėjau, taip ir tęsiu toliau su pistoletu. Šiame lygyje, manyčiau, bus labai sunku, kadangi pistoletus bus labai ilgai, kitol kol rasiu kokį real gun arba granatsvaidį. Va, galiu tik bandyti laimę žiūrėti, kas gausis iš viso. Turime art plus sunkumą, tai nieko nuostabaus. Šiek tiek išsigelbėjau. Aš neįsiu, kadangi žinau, kas manęs laukia. Pirmiausia, norėčiau nuėti šį čia. Problemos. Sunaikiname šitą problemą, dabar 2-3 brodai tegu ten tupi. Nepakenks patupėjimus. Mėga, be problemų. Ten dabar turim nusigauti, prabėgti pro šitą brudą. Ir prabėgsiu, dėkau dievui, bet nemanau. O, tėra. Sufeilinau. Manykim dar kartą iš tiesų. Čia mano pagrindinė problema yra, kad aš nežinau, kaip su jais susidoroti. Žinau, kad galiu padaryti. Galėk ramiai. Dėl, kad railgun'o nėra. Granatus va čia, railgun'as kažkur tenai paslėptas. Man reikia jų atsikratyti. Kad kiek jie tų granatų čia šaudys į mane, manęs svarbu. Galėk man jau atsikratyti. Pabėgsim. Pabėgame. Reikšmingas prasideda. Tada su pistoletu. Na, mygtukas labai svarbus, bet tas yra gaidys pasislėpti. Atsikratom jų. O, dieve mano. Tegu kratos įtenimą su kitu. Gavom granatą. Mažas išgelbėjimas. Pasisekė iš tiesų. 50 gyvybių. Žaidim su granatomis dabar, kol dar turime jėgų. Dieve mano. Netelį mačiau. Išnaudojau savo paskutinę viltį. Kas toliau laukia, aš nežinau. Railgun'as, tik taip. Mumis turi gelbėti. Arba atsikratome to, viskai. Nemanyčiau, kad reikėtų nusijokauti, tačiau granatų turime. Va būtų pats metas pasiimti railgun'ą, kuris dabar kurį laiką pagelbės mane. O dieve, bet tas. Na kaip čia dabar? Ar užstrigai jau? O, atrodo labai pavojinga iš tiesų. Atsikratom jo, nereikia mums jo, visiškai.
einame link slapto lygio, kuris tau dar labiau išgelbės mane. Tai reikia susirankyti mums kiek įmanoma daugiau daiktų. Pagrindinis ginklas tai bus mums railgunas šia čia. Jeigu viską spėsiu paimti ko geriausia. Adrenalinas nepadeda, paimsiu kažką iš čia. Na, teikim man rankas. Gaila. Mes surinkom, ką galėjom iš tiesų. Negalėjau daugiau paimti. Ramos kaip pelgas. Matome, kas atsitinka, jeigu išeini kitą lygį, prieš iš karto atsistato pradinę poziciją ir nereaguoja visiškai tave, tai va. Vėliau būt ramus, draugė, viskas bus gerai tau. Teoriškai... Spaudus tą mygtuką. Ne, bet čia. Vieną dalyką tikrai turiu padaryti, tai... Kažkaip sutaupyti kulkų nepavyko. Granatom žaiskime. Dangi granatos mums geriausia išimtis yra. Išeitis netgi, sakyčiau. Susprogai. Nepasisekė, brolau. Toks gyvenimas yra. Taigi, ką mes turime apačioj. Dar daugiau granatų. Aš sakyčiau, kad mums viskas bus gerai. Čia vienas brudas mūsų laukia vis tiek tenai. Susirinksime, ką galime. Čia bus mums vėliau įmas. Sekantį lygį su hiperblasteriu. Matome, visiškai ginklų nėra čia. Absoliučiai tuščiai. Kokiu būdu tarp. Išvirti. Vieną dalyką tikrai padarysiu. Ką dabar mums sako? Visas mašinas, visus mechanizmus išjungti. Štai kas atsitinka, jeigu jos užklumpi kaip staigmeną padajams, jie iš vienos smūgio miršti, tiesiog jie silpnesni būna. Šitą dalyką reikia išnaudoti pilnai. Praleido vieną kulką, bet nemanyčiau, kad kažkas blogo bus nuo to. Čia reikia man šitą paimti kitaip. Na, pats save žaloju, sunaikinu visus šarvus. Gėdos neturiu. Robotai. Tiesų, kodėl nepavyko man taip stipriai, kad aš tik grįžau iš darbo ir paingiu kompiuterį, tai nebuvo visiškai apšilęs. Šaliu savo raketas. Palengvinsiu tau darbą. Krenta mėšlo gabalas iš tiesų, bet dabar man reikia apie tos brūdus galvoti. Kaip jų atsikratyti. Visiems man irgi pavojus kelišiai. Nu, jis nėra jie labai stiprus, galim tą blasterį naudotant, koks šis skirtumas. Šitos varukšties reikia saugotis. Jis galima greit iškėpti. Jis kažką aš ten matau, iš tiesų, nežinau, kas ten yra. Čia gal mano tik halucinacijos prasidėjo. Nu, tai bent. Greitai, jis išlupo į mane. Du mygtukai. Kurių dėka pateksim čia. Pataikė ir į mane, nu tai ben. Oho. Kaip tu savo. Taiklus kai velniai. Kokį pasirinkimą dabar aš turiu. Eiti, neiti slėptuvę. Aš manyčiau, kad reikėtų nueiti. Niekas nenubausė, nepasimsiu keletą daiktų.
pavyksta visą laiką man šitas dalykas. Dešimtinė, nemokamai. Dėkoju ir Dievui šitokį dalykį. Railganas pradėjo dalytis, tačiau keletą brūdo pačioj laukia. Viskas bus gerai, jeigu mes gerai žaisime su jais. Truputį po vienos amunicijos, truputį po kitos panaudoja. Viskas gerai bus. Na, taip bent dabar aš jau klubau. Užklimpau ant spasto. Čia šarvai mane apsaugos. Nebent aš. Truputėlį padaryčiau klaidą. Čia buvo staigmena. Neblogai, neblogai padirbėta. Viena mirtis tik tai. Tokio kulkas. Skirs nuo šito brudo. Krito? Krito. Va, peršoksim šį čia. Susirankysim, ką galėsime. Čia reikia atsargiai. Slaptavėte, šito dalyko nepamirškit. Labai gražiai, susidorojama. Šunės irgi nepamatė nieko. Reikėjo šitą anksčiau man nušauti. Tie viršui. Man trūksta čia plazmos, kaip ir aš pastebėjau tą dalyką. A, atsirado, žiūriu, yra šiek tiek plazmos, bet ne tiek daug. Išimsim dar vieną. Nors tai, ką kalbėjo apie mašinas. Visą fabrikatą. Galiau truputėlį plazmos gavimo. Iš tiesų, visas tas fabrikas, jis yra truputėlį kraupokas. Todėl, kad čia žodo mūsų iškius kareivis. Neįtikėtina, kad taip pagalvotum. Na, strogai negailestingi. Kažką nesakė, mulsiklį lyg tai išjungiu. Tai nėra labai geras dalykas. Šitos brūdus galime taip žaisti. O kokia bėdus? Nieko. Pabaigsim šiek tiek reikia taip pat. Susirankysim, kad galime šiandien. Biocompressor. Compression chamber. Taip o. Kažkokių natūralių atliekų suspaudimo kambarys. Kaip visada naudoja žmonės. Pradedu srogų nekesti. Ne dėl to. Na ir apskritai, kad jie yra kvali. Bandyk šaut, nepavyks. Granatas, bro. Sunaikins. Aišku, taip. Gražiai, gražiai. Dar 100. Enemy processing unit. Tai čia, kur gamina priešus. Gražiai. Tas pas panašiai ir buvo kveikę ketvirtame iš tiesų. Kažkaip jūs gamino tenai, bet kad tokie prietaisai būtų. Truputėlį kraupoka. Nieko čia nebus, grįžtum atgal.
Ir grįžtam atgal. Visą šitą košmarą perėjau. Return to receiving area. Priėmimo vieta. Priėmimo arena. Find entrance to the power station. Pirmoji užduotis įvykdyta, tai mums dabar tik reikia rasti tą vietą įėjimą. Čia rasime mes jį. Gerai, nereikia man tai. Štai jis labai greit lygis pereitas. Tiesą pasakyti. Pasišėjimas čia. Tai kažkaip pritruko ginklų tame lygiai. Tiesi. Labai labai trumpas lygis. Tai šito lygio užbaigsiu. Tikiuosi žiūrėsite kitą lygį. Truly ramu šiandien buvau, nežinau, po tiek laiko nešnekėjau. Na, maišiau užteks. Ir susitiksime kitame vaizdo įraše. Iki kito karto.